Žmogaus protą galima palyginti su sodu, kuris yra arba išmintingai puoselėjimas, arba apleidžiamas. Jei jis nebūtų užsėtas naudingų augalų sėklomis, jame pasklistų pikdžolių sėklos ir šios rūšies augalų tik daugėtų. Kaip geras sodininkas ravi savo sklypą, neleidžia suvešėti pikdžolėms ir augina gėles bei kitus augalus, kurių jam reikia, taip tas pats žmogus gali prižiūrėti savo protą ir rauti iš jo visas klaidingas, nenaudingas ir netiras mintis. Mintyti teisingas, vertingas, tyras mintis ir laukti jų vaisių. Taip elgdamas žmogus anksčiau ir vėliau suvokė esąs vyriausiasis savo sielos prižiūrėtojas, savo gyvenimo valdovas. Jis taip pat vis tiksliau bei išsamiau supranta, kaip veikia minties ir psichikos galios, kaip jos keičia jo charakterį, aplinkybės ir likimą. Mintis ir charakteris yra viena visuma, o kadangi charakteris gali reikštis ir skleistis tik susidurdamas su aplinka ir aplinkybėmis, išorinės asmens gyvenimo sąlygos visada bus artimai susijusios su jo vidinė būsena. Kad kiekvienas žmogus yra toks, koks yra, lemia būties dėsnis. Tokio, ne kitokį jį padaro mintys, kurias jis įpina į savo asmenybę. Atsitiktinumų čia nebūna. Viskas yra dėsnio rezultatas, o šis dėsnis neklysta. Tai galioja ir tiems žmonėms, kurie nejaučia darnos su aplinka, ir tiems, kurie savo aplinką yra patenkinti. Ačiū. Sėk gražias mintis ir išauks gražus augalai.